Sveikas, bičiuli. Šiandien su tavim sveikinusi aš ir šį kartą iš saulėtos, bet ne iš Kalifornijos. Šiandien esu prie upės San, Lenkijos pietuose. Mėgaujuosi auksinė rudens diena, oras vis dar lepina ir bandysiu gaudyti kiršlius. Į Sano upę mes važiuojam vėlyvą rudenį paprastai tam, kad pasigauti dar vieną kitą kiršlį, pažvejoti mažomis sausomis muselėmis ir paprastai vidurdienį būna čia išskrenda maži lašaliukai ir kiršliai jos rankioja nuo paviršiaus. Jeigu pasiseka, tai 1-2 valandas per dieną turime tokio bulkavimo ir žvejybos sausa muselė, o visą kitą laiką į tarpus ilga nimfa prieš srovę, ploni konusiniai pavadžiai, mažos nimfutės ir tie patys kiršliai, kartu su jais ir nemaži margieji upėtakiai, kurių čia yra pakankamai daug. Taigi pasidžiaugiau gražių orų, pasisveikinau su tavim, brisiu į upę, pasižiūrėsiu, ką jinai man padovanos šį kartą. Opa, pirmas pravedimas. Nedidukas, bet čia buvo pirmas pravedimas. Kas čia dabar? A čia ne ūsorius. Seni, pasižiūrėk. Ūsorius mažas. Ūsas. Geras. Geras. Pirmas pravedimas ir jisai ūsuotas. Žiūriu, kad kažkaip keistai eina ir keistai elgiasi. Ūsoriaus Sane dar nebuvau pagavęs. Opa. Turim. Lyg tai net kažką padoresnio. Ne velnio. Ne velnio nepadaresnio. Tokį pat didelį margį. Tu čia ne pagal planą, sorry. Ačiū. Kol kas kibimų yra, bet žuvis nedidelės. Nedidelis ūsorius, nedidelis margiukas. Ir kibo vienas kažkas rimtesnis, turbūt buvo kiršlys. Čia jų turėtų būti gana daug. Ale man šita upė ir šitos sąlygos. Tai yra ilgos nimfos rojus.
Taip laukiu, kad čia pažvėjot rudenį. Dieną, kai iššils pradės... O! Yra dar vienas. Dieną, kai iššils pradės bulkuotai, su sausa padirbsim. O dabar kol kas ilgą nimfą, kurią, kaip jau žinai, žiauriai mėgstu, nes man labai panašiai į sausiaką. Vėl upėtakis. Blemba, kas čia yra dabar? Atsikabinkit, hebra. Ne jūsų, aš čionais atėjau. Kam jums ta maža nimfutė? Va, kol kas dienos laimikis. Tvarkingai į burnytę pakertant išskrido. Tikiuosi, mažumo rekordą jau sumušiau. Dabar tik tai didyn viskas turi būti. Bet į ką atkreipiu dėmesį, tai žuvų įvairovė. 4 žuvis dabar jau. Och, tu velnes. Kol čia narpliausi užkybo kiršlys ir visai neblogas. Paimsi, sūnau? Oho, žinok, žiauriai neblogas. Geras. Padėk man, padėk čia tą meškerę. Nugi man kupsto. O, pagalba. Nereikės pačiam dirbti. Pažiūrėk, koks kiršlys. Lauk, neskubėk dabar, neskubėk, aš tau jį atvesiu. Neskubėk, pasiruoš graibštą. Blemba, geras. Graibštą palei vandenį laikyk, įplukdysim. Va, pagaliau gražuolis. Nenori jisai pas tave, ponas Nemunai. Ką darysim? Tuoj privesiu. Neik. Neskubėk. Neskubėk. Palei vandenį laikyk graibštą. Oi, koks didelis. Nemunai. Sūnau. Parodyk, ką čia turim prieik arčiau. Laikyk graibštą. Oho. Labai gražu. Paliauk. Fantastika. Pagaliau geras kiršlys. Į visą sąrašą, ko čia privariau. Nu, dyrikas. Rodyk žuvį ir paleidžiam. Labai didelė nepaimu. Didelė tikrai, kad jau padėjai. Kaip tu čia ėmi dabar iš viršaus, va taip va. Jau padėjai tėvui ištraukti, tai padėk ir paleis dabar. Nu, šonu parodyk žuvytę. Gerai. Geras. Gražuolis. Gražuolis. Ačiū tau už pagalbą. Bam. Eik dabar į savo revelę žvejot, o tėvas toliau savo dirba. Gerai? Pagaliau pagavom normalų kiršlį. Pasižiūrim kiršlį. Gaila, nespėjau nufilmuoti nei kibimo, nei traukimo, bet bent jau buvau netoliese, kai jisai ištraukė visai gražų kiršlį ir
atėjau jį įamžinti kino juostoje. Jį. Geras. Dėk į graištą atgal. Graištą? Jo, dėk, padarysim toj nuotraukytę. Okei, parodyk tu manį. Toks visą laiką bučkiai. Gražuolis. Nu, gali leisti. O kodėl tėtis visą laiką bučkius duoda? Fantastika, duodam pijui žaibuką. Pažiūrėk, kokį kiršlį, Nemunai. Duosi žaibą. Bimt. Ant sausiako. Jo, tamsiuk. Jėgelė. Nu, gražu. Dalyvavau ir dar vieno kiršlio krikštynose. Tuo metu žvejojau su Valdu ir jisai pagavo prie manęs visai neblogą kiršlį. Tiesą sakant, kiršlių pagavome daug mažiau, negu tikėjomės ir norėjom, bet vis tiek mes jų pagavome ir matėme. Randi kokią gražią viečikę, kur bulkuoja ir atrodo, kad tikrai kiršlys ir užkimba tau margašonis. Aš su jais stengdavausi labai ilgai nežaisti, nes ne jie mano tikslas šios kelionės. Seniukai. Ant ko tu ją pagavai, dabar man pasakyk? Nimfutė, pati negražiausia, kokią vakar susirišau. Greit duodi čia. Prašau. Ja, man dar jinai reikalinga bus. Labai smagu matyti tobulėjantį savo sūnų, kokiais tempais jisai tobulėja žvejyboje su to pačiu braidymu. Didelė upė, daug akmenų, bet jisai praktiškai visą kelionę, visas dienas žvejoja savarankiškai. Aš jį stengiuosi visą laiką laikyti netoli savęs, kad jeigu įkristų, įsimaudytų, netyčia paslystų, tai galėčiau jam padėti, bet jisai keliauja, migruoja, braido, žvejoja visiškai savarankiškai, visiškai vienas. Ir per šiuos metus jis tikrai stipriai pasitempė. Kas yra? Ką turi? Geras. Matai, sakiau, mažesnė dimfutė reikia. Atkabink ir paleis, gerai? Lauk, laikyk dar. Dėkingi orai ir dėkinga aplinka. Vienas malonumas filmuoti tokius vaizdus, kaip per auksinius rudens lapus čiurlena skaidrus upės vanduo. Tave supo kalvos, besileidžiančios saulės spindulys, pro medžių šakas blyksteli į akis, apsidairai, įkvepi ir mėgaujasi tuo, kas vyksta. Mėgaujasi, kur esi ir ką veiki.